Audiena. O norėjau parodyti jums, kaip atrodo žiemą mano statinys. Kraminė siena, kur statėm vasarą. Tai atrodo. Sakiau, drenažinis vamzdis. Viskas užsnipta. Vasarą tęsim darbus, nes manau, kad šitą vietą reikės dar vieną blokelį jau aukštį pakelt. Dabar gerai matosi viskas šios linijos. Malkų prisiruošėm kitai žiemai. Čia, kaip sakai, yra apšildyta 8 cm polistirolo ir korys išdėtas. Pilnai neužpilinėjom vasarą, nes dar nebuvo sutvirtėjus sieną. Tai va, taip atrodo, čia va, kaimynėjimo visas nebesukasa. Nelko iškaipsios tam tikras instancijas. Sniegas kaip ir vanduoja, neturi būti sukasamas vien tik tai kažkieno pusę. Patvorį kažkieno. Čia va tai va. Yra mūsų supilto žemės vasarą. Užaugo žalytę gražiai. Nu, čia iš to kiemo, kai visą laiką varo visas vanduo pas mus. Tam mūsų praminė, parodyti miškėmo pusės. Taip atrodo. Tai vakarą darysim įvažiavimą. Taip pat betonuosim šitą visą kiemą. Vidinį. Šiaip vasarą tik iškasėm viską. Čia viską betonuosim, dėsim trinkeles. Irgi pradėjo žaliai dykti. Tai atrodo šaipas visi. Gražiai užėlės.
Tai jau viskas atrodo. Tai tai būtų. Labas rytas. 2023. Kaip matot, sniego nebeliko per naktį. Oras plus 10. Tai atrodo mūsų vasarą sėta žalytė. Visai neblogai. Visur išaugo. Keista, čia kažkokios putos darosi ant to žalės. Tad net kažkai šitą įrašius. Aš laikų nenuklojau daugiau čia rudenį. Labai vėl. Tai va, tai va, tai yra išlindę tujos. Dabar pamatau tujų aukštis 2,70. Tai 1,30 m virš aukštingumą. Šonas taip pat išlindęs į mūsų pusę. O tai va, atrodo mūsų čia sukrinta šitą žemę. Ir visą šitas mūsų ūkis. Čia va, irgi rušiuosi dar į tvorą. Gręš stulpus. Tai čia vat atrodo mūsų ūkis ir bentai svarainis. Šilaugės šiemet sudinta va šita ir va šita. Tai va, tai atrodo iš apačios. Štai kelia šitie. Nelbavė šitą žalytę žaugą. Kažką reikalauti su vandens nubėgimu nuo šito šlaito. Iš čia va, žiūriu vėl kaip eina vanduo šiušaus. Tai va čia vat ir nubėga. Štai yra dar šiame ką lyginti. Bet iš tikrųjų bendras vaizdas nėra blogas. Galit matyti, šis vamzdis buvo pačiam paviršiui padėtas lietuvos kanalizacijos, tai va tiek žemė įsipylė šiemet.
skaičiuoti. Ramynė galbūt būtų geresnė, bet čia nenormalus aukščio nebūtų. Bent dviejų pakopų atraminė. Čia va yra išėk mano drenažas, kur eina aplink visą namą. Čia va kita pusė Lietuvos kanalizacijos. Ir čia vat irgi kažką reikia daryti su vandens nubėgimu, nes čia vat irgi žiūriu yra paplauta vietom. Kaip sakiau, šitą betonuosim. Šitam kampio vanduo visas renkasi. Kažkodėl tai. Va, čia va, viskas matosi to, kaip čia atrodo. Tai būtų tiek kol kas. Sniego kaip sakau nebeliko. Tiesiog ir pačiam buvo įdomu pažiūrėti, kaip čia atrodo viskas žiemos laikotarpiu. Tai visas statyba vasaros. Atrodo neblogai. Vasarą tęsim. Gerai, iki.